Joninis dantų šepetukas Splat kur kas veiksmingiau už įprastą šepetuką šalina apnašas, malšina emalių jautrumą ir mažina kraujavimą iš dantenų. Skirtingo ilgio šereliai suplonintais galiukais leidžia maksimaliai veiksmingai išvalyti tarpudančių ertmes. Joninis šepetukas Splat veiksmingai veikia pakeisdamas danties emalio poliškumą. Paprastai dantų emalio krūvis esti neigiamas, o dantų apnašų teigiamas. Kaip tik todėl dantų apnašas traukia prie emalio paviršiaus. Naudojant joninius dantų šepetėlius Splat, neigiamas dantų poliškumas tampa teigiamu. Dantų apnašos atstumiamos nuo tokį pat krūvį turinčių dantų paviršiaus ir pritraukiamos prie neigiamą krūvį turinčio dantų šepetėlio šerelių. Joniniai dantų šepetėliai pagaminti Japonijoje. Pakuotėje yra keičiama šepetėlio galvutė. Jūs galite pasirinkti spalvą rožinę arba mėlyną.